Kodėl sergantieji onkologinėmis lygomis neturėtų atmesti fitoterapijos galimybių, kaip, kada ir kam ji gali padėti? Šiandien mūsų pokalbis apie ugniažolės pagrindų preparatą. Ugniažolė kaitina aistras. Kai kuriuose valstybėse jinai nerekomenduojama medicininėje praktikoje. Jungtinėse Amerikos valstijose preparato Ukrain pavidalu vartojama. Ir tos aistros gal bereikalingos, nes jau apie 20 metų savo praktikoje vartoju ugniažolę. Lietuvos onkologijos instituto tuo metinio mokslininkų sukūrėm programą, kad žmogui po saugaus naviko pašalinimo ir kad jis nepasikartotų, reikia skatinti imunitetą, vykdyti detoksikaciją, vartoti augalinės kilmės preparatus arba papildus, kaip dabar vadina, kurie lėtintų naviko dalinimasi, augimą ir aplamai neprogresuotų ir pakartotinai neatsirastų, užtikrint suvirškinimą ir nervų sistemos darbą. Ir šiandien džiaugiuosi, kad pamatysit pilietį, kuris daugelį metų vartojo ugniažolės sultis, turi savį aktyvų naviką ir abudu gyvi. Ir navikas gyvas, ir žmogus gyvas. Bet problemų neturi, dirba, gyvena pilnavertį gyvenimą, augina anūkus ir tiek. Man 2003 metais, sausio 29, darė biopsiją tiesiog prostatos segmentų ir jie parodė, kad vieno iš dalių yra vėžinio kažkokio piktybinio darinio. Nu, va, tuom ir prasidėjo bendravimas su onkologais. Ir ruolę, nu, iš karto aš jau, nu, pradėjom bendrauti. Donatas, kol nepasirinko tinkamos preparatos ugniažolė dozės, apie 2 metus rinkosi preparatus, galinčius padėti slopinti vėžį. Kol suradom, tai vis tiek būdavo tas PSA vadinamas antigenas kraujo prieš vėžinis. Jis būdavo 8, 6,5, 7 ir 9 buvę yra. Kol dar nebuvo tablečių, mūsų reportažo herojus pradėjo gaminti sultis, o dabar yra saugus, efektyvus ir patogus vartojimai preparatas Lidonium. Šiuo metu Donatas griežtai kontroliuoja prostatos specifinio antigeno sutrumpintai PSA lygį. Dabar yra tas PSA, aš dariau birželio 24, tai 1,88 buvo. Jeigu truputį didėja, būna 3,5, 3,5, 4, taip iki 4, tai aš truputį ugniažolės savaime padidinu dozę. Nes kadangi ugniažolė ir tas seleną vartoju 21 dieną. Čia rolė jau taip rekomenduoju, 21 dieną vartoti ir 7 pertrauką daryti, jau tada nevartoti tų dalykų, jokių priešvėžinių. Pailsėti turi organizmas kažkodėl tai. Juozas rolė turi labai daug pacientų, kurie tiksliai laikydamėsi gydytojo nurodymų, vartodami Lidonium su kitais preparatais, gyveno jau virš 10 metų. Preparatas Lidonium vartojimas ir kitų onkologinių ligų atveju. Pastebėję yra, kad krūtų navikų atvejais, storžarnės navikų atvejais, ypač krūtų navikų atvejais, navikai kitoje krūtyje sveikoja ar randuose toje krūtyje, kur išoperuotas, neatsinaujina. Lidonium rinkoje teikiamas tablečių pavidalu. Į Lidonium sudėti įeina vaistažolių komplektas. Vaistinės mediatkos, siauralapis gyslotis, didžioji ugniažolė, amino rūgštis ir selenas.
Taip ugniažulė tampa saugesnė, geriau pasisavinama ir efektyviau atskleidžia savo savybės. Lidonium tai yra specialiosios medicininės paskirties produktas. Tik mitybos reguliavimui esant susilpnėjusiam ląsteliniam imunitetui vėžio profilaktikos metu, siekiant pagerinti onkologinių ligonių gyvenimo kokybę bei esant skrandžio, žarnyno, kepenų ir tulžies pūslės latakų, kvėpavimo takų, spazmams bei uždegimams. Pirmus metus po vėžio gydymo rekomenduojamas 12 ciklų kursas, o po to dar 6 ciklų kursas. Gydytojai įspėja jokių būdų nepamiršti, kad ugniažolė nuodingas augalas. Jau daug metų skiriami ugniažolės preparatai onkologiniams ligoniams. Reikia atsiminti, kad pavartojus per didelius kiekius ugniažolės užpiliukų ar arbatėlių galima mirtinai apsinuodyti. Saugiau vartoti dozuotus preparatus, kuriuose yra žinoma, kiek yra ugniažolės, o ne ruošti užpilus ar arbatas namų sąlygomis.